Labadiena, futbolo aistruolės ir aistruoliai. Sveikinamės iš Vilniaus, iš Žvėryno stadiono. Dabar aš čiupo kamuolį ir jos komandos draugės. O štai čia pavojingas epizodas, prarandamas kamuolys ir smūgiuoja ir pelno įvartį Austė Bernotaitė. Ankstyvas įvartis šiose rungtynėse, jau pirmąją rungtynę minutę Gargždų banga įsiveržė į priekį ir aplenkė Gargždų bangą kovoje dėl trečiosios vietos. Vėl žinote, kelia kamuolis, smūgis ir įvartis. Gražus, efektingas įvartis šis Vilniaus Žalgirio MRU komandos ir lygu 1-1 Žvėryno stadione. Gražus įvartis, puikus Karilės Eliužinaitės padavė. Dar viena žalgiriečių ataka, smūgis ir Viltė Jurgaitytė gaudo kamuolį. Bangos reidus, toks į ataką yra labiau orientuotas Gargždiškių žaidimas. Puikus perdavimas ir Liana Gedminaitė. Koks gražus įvartis. Taip bent, Gargždų bangai įsiveržia į priekį 2-1. Gražiu efektingu smūgiu Liana Gedminaitė nuginkluoja Indrė Venskevičiūtė. Na ir tikrai tos pastangos, kurie duoda Gargždų banga, tikrai yra puikios, gražios atakos su Bernotaitė ir išlaiko kamuolį čia. Pavojingas momentas. Smūgis ir skersinis. Karilė Liužinaitė, perdamas ir įvartis. Puikiai sužaidė žalgirietės vėl. Po Karilės Liužinaitės perdavimo. Berods Ugnė Lazdauskaitė nukreipė kamuolį į vartus ir žalgirietės sugražina pusiasvyrą 2-2. Šiuose puikiuose 10-ojo turo rungtynėse tarp Žalgirio MRU bei Meresko su kamuoliu kombinuoja su Lazdauskaitė ir smūgis. Fantastiškas festivalis, praktiškai dar daugiau moterų futbolą. Čia Skudukytė pamėgino taktiką vainikuoti smūgį, bet jis išėjo sulaikyta. Ir Liana Gedminaitė atitrūksta nuo varžovių, jo smūgis. Kaitė, nepatė. Mano draugai, smūgis ir čia Lisa Fischer buvo atsidūrusi įvykių epicentre, ar tik nebūtų hetrikas? Paitė. Skudutytė. Jos smūgis ir rikošėtas. Rikošėtas, kuris palankus Žalgiriui MRU. Jos įsiveržė į priekį. 3-2. Labai apmaudu, Donata Švarcaitė. Patikimai įtinėsi rungtynių metu, bet dabar jos pavardės iš mežos rungtynių protokole tikėtinai. Bet rungtynių ir visgi rungtynės pasibaigė 3-2. MFA Žalgiris išplėšė pergalę šiose kovingose 10-ojo turo rungtynėse. Tikrai padėkokime abiems komandoms.